Žalgirio arena prieš jus. Labas vakaras, krepšinio aistruoliai. BetSafe LKL pirmenybės keliasi į jūsų kompiuterių ar televizorių ekranus. Mes pradedam tiesioginę transliaciją iš laikinosios sostinės. Karolis Guščikas vėlgi nerizikuoja žaisti per Aaroną White, o iš trijų taškų zonų metė 4 dvitaškius iš 5 ir Žalgiris toks apsnūdęs, pradėjęs rungtynės, gavo šiokią tokią porciją komandai. 5 taškus jau surinkęs Dimša, dar kartą meto iš trijų taškų zonos ir panašu, kad Tomas Dimša šiandien nuo tritaškį. Čia Tomas Dimša, įkvėptas prieš tai sėkmingų epizodų, nepataiko pirmo. Didžiausias netikėtumas, jau 10 taškų pelnė Utenos Juventus žaidėjas Brendonas Deivisas. Tik čia kol kas, ypač turėdami pranašumą, jaučiasi visai smagiai ir nori pasiplėšinti šitose rungtynėse. Brendonas Deivisas, vienas pats iki galo. Ir Lokupas. Jokubaitis mindamas tritaškio liniją, meta taikliai, rezultatas jau lygus. Jokubaitis dar kartą demonstruoja, jog gali Žalgiryje užsidirbti ir daugiau minučių. Dar du Roko Jokubaičio taškai. Labai grupiai Juventus krepšininkų klaida įsimeta. Ne tik tai, kad be Kelly Gainso, bet šį kartą ir be Arvido Šikšniaus. Martinas Gebenas ir puikus perdimas nežyba ir Juventus. Dimša, ajajajajajai, per Aaroną White'ą. Pažiūrėsim, kuo atsakys Lietkabelis. Laiko ten dar į valias Martinas Gebenas. Krikštyje Erika Venskų toliau. Vis dėlto 38-37 po dviejų ketvirčių. Kviečiame šiek tiek atsipūti. Bičkauskis spėja išmesti kamuolį iš trijų taškų zonos. Paskutinę, 10 sekundės dalį išleidžia. Ir vėl skaito Juventus žaidėjai žalgiriečių perdimus. Dabar Waltono kamuolys perimtas, bet ir Waltonas jį greit susigražina ir pats pelno taškus. Vanovas pastebi Vokupą, šis pro galinė linija, neblogai ten uždarė kelią Guščikas, vėliau ir Gebenas, bet ataka tęsiasi ir Edgaras Ulanovas. Sekundės lieka, Bičkausko sunkus metimas netaiklus, dar Žalgiriui lieka 3 sekundės. Aaronas White'as vienas per visą aikštelę, koks Aaroną White'as solo! Lanko. Dovis Bičkauskis, taškai įrašyti be abejo Martinui Gebenui. Tikrai ne tik tai prieš Eriką Vensko ir Lauryną Birutį, taip žaidžia Martinas Gebenas. Ne kartą matėme Gebeną laiminti ir prieš Brendoną Deivisą. Dabar jau reikia tikslių atakų. Komandas skiria 3 taškai, štai kaip nuveikia Žalgirio spaudimas. Bet čia ir Martinas Gebenas vėl tos spaudimos smaigalyje. Kaip už tevinę sužaidė. Ir Vaidas Čepukaitis. Westermanas, kažkur tai matyta, 3 taškai krepšyje, 70-64. Nu čia, labai svarbi ataka, Dimša iš toli, 3 taškai nuo lentos, ar man pasirodė, nes kampas iš kurios nedirbti. Perima kamuolį Tomas Dimša, bum, iš viršaus, 20-asis taškas. Gebenas, 4 sekundės, iš 3 taškų zonos. Na, tai būtų kažkas tokio. Tai būtų kažkas tokio. Marius Runkauskas ir apsikabinęs Martiną Gebeną. Taip, pralaimėjau Utenos Juventus komandą, tačiau kokios tai buvo rungtynės ir kas galėjo pamanyti? 72-69.